Sveiki, esu Raminta Bogušienė, sveikatai palankaus maisto technologė. Šiandien pirma diena iššūkio ir jums atsakau į labai trumpą klausimą Jurgitos. Tai yra, kuris sviestas geriau tinka dėti į košes vaikams, paprastas ar G, tai yra lydytas sviestas. Pirmiausia, kas yra lydytas sviestas G? Tai yra faktiškai 99,9% riebalai. Jame nebus laktozės, baltymų ir kitų svieste esančių elementų. Tai reiškia, jeigu jūsų vaikas toleruoja laktozę ir piene esančius baltymus, tuomet sviestu praturtinti košę yra sveikatai palanku. Jeigu jūsų vaikas netoleruoja laktozės ir baltymų esančių pieno produktuose, tuomet patartina košės pagardinti G arba kitaip sakant lydytų sviestu, kurį naudoja ir mūsų senoliai mityboje.